vykstame į Lenkiją, tiksliau į Krokuvą. Vyksime pro Varšuvą, nuo Varšuvos pasuksime link Radomo, taip pat pravažiuosime Kielco miestą ir tikimės, kad Krokuvą pasieksime maždaug po 10 valandų. Maršrutas nėra žinoma itin sudėtingas, atstumas nuo Šiaulių iki Krokuvos yra maždaug 850 km. Štai mes ir Krokuvoje įvažiuojame į Krokuvą taip, kaip ir buvo planuota. Po atvykimo iškart išeiname pasivaikščioti miestą ir pabandysime šiek tiek papasakoti apie šį nuostabų miestą, taip pat apžiūrėti bent jau svarbiausias miesto vietas ir įdomesnius, svarbesnius objektus. Reikia pasakyti, kad Krokuva yra miestas apskritis pietų Lenkijoje, Vyslos upės aukštutyje. Tai yra Mažosios Lenkijos vaivadijos administracinis centras. Ir Krokuva yra antrasis pagal dydį Lenkijos miestas po Varšuvos. Tradiciškai pirmiausia apžiūrėsime Turgaus aikštę, taip vadinama Turgaus aikštė. Ir Krokuvos pagrindinė aikštė yra viena iš didžiausių aikščių Europoje, kuri buvo suplanuota remiantis 1257 metų miesto privilegija. Ir iš kiekvienos jos pusės simetriškai išeina gatvės, kurios sudaro būdingą šachmatų lentos urbanistinę kompoziciją. Krokuvos istorija yra gana sudėtinga, kompleksinė, keletas tokių įdomių faktų. Nuo 1038 metų iki 1596 metų Krokuva buvo Lenkijos ir be abejo Dviejų tautų Respublikos sostinė. Nuo 1815 metų iki 1846 metų buvo Laisvosios Krokuvos sostinė, o nuo 1846 iki 1918 metų Krokuvos Didžiosios kunigaikštystės sostinė. Tradiciškai Krokuva laikoma vienu svarbiausių Lenkijos mokslo, kultūros ir meno centrų. Seniausias čia yra Lenkijoje Jogailos universitetas, kurį įkūrė Kazimieras Didysis. Ir 1978 metais Krokuvos istorinis centras, kuris apima Senamiestį, Kazimiežo kvartalą ir Pavelio pilį, buvo įtrauktas į pasaulio paveldo sąrašą. Informacijos šaltiniai sako, kad Krokuvoje apsilanko daugiau negu 4 milijonai turistų kiekvienais metais. Apsilankome vienoje iš bažnyčių miesto centre. Jos yra be abejo įdomios, kiekviena yra savita. Be abejo yra neįmanoma visų jų apžiūrėti, dėl to, kad Krokuvoje yra daugiau negu 150 bažnyčių ir koplyčių, taip kad tikrai yra įspūdingas jų skaičius. Žinoma, Krokuva yra vienas gražiausių viduramžių miestų Europoje ir vienas iš nedaugelio miestų, kurie nebuvo sugriauti Antrojo pasaulinio karo metais. Ir šiandien Krokuva garsėja gotikinėmis bažnyčiomis, grįstomis gatvelėmis, UNESCO pasaulio paveldo objektų ir triukšmingų naktinių gyvenimų. Išėjus pro pagrindinius miesto vartus, priekyje matome Barbakaną. Barbakanas yra architektūros paminklas Krokuvos centre į šiaurę nuo Turgaus aikštės. Jis buvo pastatytas 15 amžiaus pabaigoje kaip įtvirtinimas skirtas Florijono vartams apsaugoti. Mes jį aplankysime šiek tiek vėliau. Kitoje gatvės pusėje, toliau nuo Barbakano, matome yra aikštė, kurioje yra taip pat žymus paminklas Gunvaldui arba, kitaip sakome, Žalgiriui. 1410 metais, Liepos 15 dieną, jungtinės lietuvių ir lenkų pajėgos Gunvalde nugalėjo kryžiuočius. Žalgirio mūšis
dar kitaip vadinamas Tannenbergo mūšiu, buvo vienas didžiausių mūšių viduramžių Europoje. Na ir po mūšio kryžiuočiai prarado savo galią ir įtaką rytų Europoje. Keliaujame toliau ir suksime į Švento Florijono baziliką, kurią matome priekyje. Būtent pirmoji šventykla šioje vietoje buvo pastatyta 12 amžiuje, o barokinė bažnyčia, kurią matome šiandien, pastatyta 17 amžiuje. Na ir svarbu paminėti, kad 20 amžiaus 4 dešimtmečio pabaigoje čia vikaru tarnavo būsimasis popiežius Jonas Paulius II. Na, o Šventasis Florijonas laikomas vienu iš Lenkijos Krokuvos miesto globėjų. Taigi, pirmasis pusdienis Krokuvoje baigėsi. Taip pat norėtume pasakyti, kad Krokuvos aikštėje yra Krokuvos širdies, kurioje yra dauguma miesto lankytinų vietų, daugybė parduotuvių, kavinių, restoranų, kuriuose galima paragauti nacionalinių patiekalų. Kartą čia apsilankę galėsite sakyti, kad buvote Krokuvoje. Nauja diena Krokuvoje, rytas ir mes vykstame apžiūrėti miesto. Toliau, reikia pasakyti, kad miestą sudaro centrinė dalis ir 7 priemiesčiai. Krokuvoje yra 15 amžiaus tvirtovės liekanų, daug, kaip minėjome, bažnyčių, varpinių, net 25 vienuolynai, 7 sinagogos ir žinoma kitos įdomios bei svarbios vietos. Na ir šiuo metu esame kaip tik pakeliui į vieną iš šių minėtų įdomių ir reikšmingų vietų. Ką tik atvykome į muziejų, įsikūrusi Kosciuškos kalno pakraštyje. Reikia pasakyti, kad Krokuvos mieste yra 4 dirbtinės kalvos, kuriuose pagerbti didžiausi šalies vadovai. Vienas iš naujesnių piliakalnių yra Kosciuškos kalnas. Taip pat įdomus faktas, kad Kosciuškos kalva baigta statyti 1823 metais. Na ir tai yra gerai prižiūrimas pylimas ant kalvos su akmeniniu įtvirtinimu apačioje. Na ir piliakalnis įrengtas Tadeušo Kosciuškos, Lenkų žinomo veikėjo, taip pat žinoma ir mėgstama dėl mūšio su Lenkijos karinių laivynų garbei. Na ir kai Kosciuška mirė, jo kūnas buvo patalpintas į karališkasis kriptas, tačiau žmonės reikalavo viešesnio paminklo, na ir laikantis Krokuvos kalvos ir kitų šioje vietovėje esančių tradicijų buvo pastatyta memorialinė kalva. Svarbu taip pat pasakyti, kad Tadas Kosciuška save laikė lietuviu, o savo laiškuose pabrėžė esąs Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pilietis. 1819 metais jo palaikai iš Šveicarijos, kuris gyveno nuo 1815 metų, buvo pervežti į Krokuvą ir palaidoti Vavelio katedroje. Lipame į piliakalnį, kaip matome, galima jį apeiti aplink ratu ir vis nuolat palaipsniui kilti aukštyn. Kaip sakėme, kalva buvo supilta 1823 metais kaip pagoniškų piliakalnių pavyzdys. Na ir kaip jau minėjome, čia buvo pagerbtas nacionalinis didvyris Tadeušas Kosciuška. Nuo viršūnės atsiveria išties nuostabus miesto panoramos vaizdai, o jeigu yra graži giedra diena, tai galima pamatyti netgi pietinius Tatrų kalnus. Tai yra 34 metrų aukščio piliakalnis, jį juosia tvirtovės siena, o viršuje stovi paminklinis akmuo, ant kurio užrašyta Kosciuška. 20-ojo amžiaus karų metu jis buvo naudojamas kariniams tikslams, čia buvo pastatyta gynybinė tvirtovė. Na ir dalyje forto dabar yra įrengtas muziejus, kurį ką tik aplankėme, skirtas Kosciuškos atminimui ir tvirtovės istorijai.
Taigi šiandien yra birželio 11 diena ir esame Krokuvoje ant labai, sakykime, žymaus piliakalnio, būtent Tado Kosciuškos piliakalnio. Tai yra viena iš 4 dirbtinių kalvų. Na ir viena iš jų skirta gana žymiam politiniam ir kariniam veikėjui Tadui Kosciuškai. Ir šitas piliakalnis baigtas 1823 metais, tai yra, kaip sakėme, dirbtinis kalnas. Na ir žemai aplink yra įtvirtinimai. Na ir šiuo metu tai yra be abejo aplink ir įvairūs taip pat pastatai. Yra sodas, Tado Kosciuškos sodas. Na ir yra muziejus be abejo, mes ką tik apžiūrėjome muziejų, yra nemažai interaktyvių vietų, interaktyvus muziejus. Galima susipažinti su įdomiausiais ir svarbiausiais istoriniais faktais, tikrai rasti daug įdomios ir naudingos informacijos. Tikrai įspūdinga vieta, ne tik, kad reprezentuoja pačią Krokuvą, bet tuo pačiu ir istoriją, ir kultūrinį gyvenimą ir panašiai. Tikrai verta apsilankyti, būnant Krokuvoje. Reikia pasakyti, kad šis kalnas yra viena iš labiausiai lankomų vietų Lenkijoje. Be to, Tado Kosciuškos vardu yra pavadinti keli Jungtinių Amerikos valstijų miestai, taip pat aukščiausias Australijos kalnas, vienas iš kalnų, kuris vadinamas Kosciuškos kalnu. Įdomu ir tai, kad Kosciuška gyveno Jungtinėse Amerikos valstijose, vėliau kurį laiką Prancūzijoje. Jis aktyviai dalyvavo kūrent Lenkų legionus, tačiau Napoleonui atsisakius paremti abiejų tautų respublikos nepriklausomybės atkūrimą, atsisakė pasiūlymo užimti vietą Prancūzijos kariuomenės vadovybėje ir, nepasitikėdamas Napoleono bendradarbiavimu, atsisakė su juo bendradarbiauti. Sėkmingai nusileidame nuo kalno. Išties tai įspūdingas kalnas, įdomi, reikšminga vieta. Na ir taip pat dar pabandysime apžiūrėti įtvirtinimus ir šiek tiek parką. Taip, esame Tado Kosciuškos sode, kaip tik šalia piliakalnio. Yra įdomus sodas, praktiškai parkas, daug įvairių augalų, medžių, krūmų. Na irgi taip pat įdomu apžiūrėti, įdomu susipažinti su įvairiais augalais, gėlėmis. Na, tikrai irgi taip pat puikia vieta. Važiuojame toliau. Iš tiesų, ši vieta paliko puikų įspūdį, sužinojome daug naujos, įdomios informacijos, tam tikrų įdomių, reikšmingų istorinių faktų, na ir iš tiesų tikrai buvo verta apsilankyti. Važiuojame toliau, na ir kaip minėjome, Krokuvai yra ne vienas dirbtinis kalnas arba piliakalnis. Na ir šiuo metu trumpai apžiūrėsime jauniausią ir mažiausią Krokuvos piliakalnį, pastatytą Prisikėlimo tėvų kongregacijos teritorijoje, Debninkose, Pavlicki gatvėje. Na ir piliakalnis yra 7 metrų aukščio be kryžiaus. Na, čia taip pat yra Montesori katalikiška mokykla ir kunigų seminarija. Koksgi būtų lankymasis mieste be apsilankimo parduotuvėse, kadangi jau yra pietų metas ir mes keliaujame į vieną didžiausių prekybos centrų, galeriją Bronovice. Na ir čia tikrai rasime įvairių kavinių, restoranų, na ir žinoma parduotuvių.
Reikia pasakyti, kad galerija Brunovice laukia visų Lenkijos mieste, būtent Krokuvoje. Pagaliau atėjo laikas pamatyti ir Barbakaną, būtent iš vidaus. Tikrai yra įdomu ir smalsu, nors Krokuvoje būta daugybę kartų, tačiau Barbakano viduje dar nebuvome, todėl puikiai proga tą padaryti dabar. Anksčiau Barbakanas buvo nedidelė tvirtovė, kuri jungė Švento Florijono vartus su išoriniu pasauliu. Dabar Barbakanas yra žaliame parke, o iš visų pusių stovi įspūdingi gotikiniai bokštai. Šis Barbakanas yra senamiesčio pakraštyje ir tai vienas geriausiai išsilaikiusių tokio tipo gynybinių statinių vidurio Europoje. Pastatytas jis buvo 1498 metais kaip papildoma gynyba nuo Osmanų imperijos antpuolių. O šiandien jis yra ne tik svarbus istorinis paminklas, bet ir žinoma populiarus turistų traukos objektas. Barbakanas buvo sukurtas kaip miesto gynybinių įtvirtinimų dalis, siekiant apsaugoti Krokuvą nuo vis dažniau kylančių išorės grėsmių. Ir tai yra 7-kampis pastatas su 3 metrų storio sienomis ir 7 bokštais. Ir buvo skirtas priešo atakoms atremti bei Florijansko vartams, tai yra pagrindiniam įėjimui į miestą, apsaugoti. Barbakanas turi viduramžių gotikos architektūrai būdingų elementų, jo gynybinė funkcija puikiai derinama su estetiniais sprendimais. Tai iš tiesų išskirtinės išvaizdos pastatas. Nors Barbakanas, žinoma, jau seniai nebeatlieka gynybinės funkcijos, jis tebėra svarbus Krokuvos kultūrinio gyvenimo centras. Jame nuolat vyksta įvairūs renginiai, parodos, kultūriniai susitikimai. Ir žinoma, vieta pasižymi unikalia atmosfera. Tai yra išties istorinis paveldas, kuris traukia turistus iš viso pasaulio. Barbakanas taip pat siūlo įvairias ekskursijas su gidu, kurių metu galima geriau susipažinti su šios istorinės vietos praeitimi. Be to, čia vyksta kultūriniai renginiai, festivaliai, ir taip suteikiama galimybė pamatyti Barbakaną kaip gyvą, aktyvią kultūrinę erdvę. Žiūrėjome Barbakaną ir keliaujame toliau. Vėl įeiname pro pagrindinius vartus į miesto senamiestį ir einame link Turgaus aikštės. Reikia pasakyti, kad tikroji Krokuvos dvasia būtent yra čia, Turgaus aikštėje. Aikštės centre taip pat stovi paminklas Adomui Mickevičiui, yra išraiškingų architektūrinių formų prekybos pasažas. Šalia taip pat Švenčiausios Mergelės Marijos bazilika su išties aukštais bokštais, įspūdinga bazilika, tačiau šiuo metu yra remontuojama, todėl joje nesilankysime, joje jau esame buvę keletą kartų. Užsukame trumpai apžiūrėti vadinamosios Norberto bažnyčios.
tęsėme pažintį su Krokuva ir šiuo metu einame link Vavelio. Vavelis tai kalva ir architektūrinis kompleksas Krokuvoje, buvusi Lenkijos karalių rezidencija. Šiuo metu pilyje yra įrengta Lenkijos karalių kasdienio gyvenimo ekspozicija, kurioje pristatomas gyvenamosios patalpos, karūnavimo salė, ginklų saugykla ir iždas. Katedroje palaidoti Lenkijos ir Lietuvos valdovai, tokie kaip Steponas Batoras, na ir kiti, taip pat garsūs poetai, tokie kaip Adomas Mickevičius, Julijus Slovackis, Kipras Kamilis Norvidas, na taip pat politiniai veikėjai Tadeušas Koščiuška, Juzefas Pilsudskis, Juzefas Poniatovskis, Vladislavas Sikorskis ir Lechas Kačinskis. Sudėtinga šio komplekso raida atspindi iš tikrųjų tūkstančius metų trukusią statybos istoriją. Čia rasime įvairių architektūros stilių pastatų, romaninio, gotikos, renesanso ir baroko. Svarbiausia išlikę architektūros paminklai yra būtent Vavelio karališkoji pilis, Vavelio katedra, taip pat daugybė gotikinių ir romaninių bokštų ir bastionų, 4 gotikiniai, renesansiniai bei barokiniai vartai. Taip, esame Vavelyje, ant Vavelio kalvos ir čia yra architektūrinis visas kompleksas su Vavelio katedra, pilimi ir kitais statiniais. Iš tikrųjų tai yra Krokuvos simbolis, buvusi Lenkijos karalių rezidencija. Na ir tai yra kairiajame Vyslos krante, maždaug 228 metrai virš jūros lygio. Labai įspūdingas kompleksas, kurį būtina aplankyti būnant Krokuvoje. Būtų neatleistina neaplankyti Vavelio drakono. Jį tiesiog būtina pamatyti, kai lankomės Krokuvoje. Drakono paminklas buvo pastatytas 1972 metais netoli Vavelio kalvos. Atvykome į kitą objektą, būtent Lenkijos aviacijos muziejų, ir jį pabandysime apžiūrėti. Šis muziejus buvo įkurtas 1963 metais, uždaryto vieno seniausių Europos aerodromų vietoje. Na ir muziejų sudaro specialiai pastatytas pagrindinis pastatas, kuris yra iš tikrųjų įdomios formos. Taip pat yra keli nuo aerodromo laikų likę angarai, taip pat kilimo ir tūpimo takas. Taip, šiandien yra Birželio 12 diena ir esame Lenkijos aviacijos muziejuje, kuris yra Krokuvoje.
Na ir kaip matome, aplink yra daugybė įvairių lėktuvų, įvairių, taip sakant, skraidimo aparatų. Kairėje pusėje yra angarai, taip pat yra pagrindinis muziejaus pastatas, kur vidinių salių ekspozicijos yra taip pat gausios. Na ir muziejuje iš esmės yra pasakojama tikrai aviacijos istorija, iš esmės 20 amžiaus ir šiek tiek ankstesnė istorija. Yra tikrai nemažai vienetų, daugiau negu 200 vienetų įvairių lėktuvų, malūnsparnių, naikintuvų, na ir kitokio tipo lėktuvų. Taip pat yra gana gausi lėktuvų variklių kolekcija, taip pat yra biblioteka. Na ir žinoma, vyksta įvairūs taip pat renginiai, konferencijos, yra gana gausi biblioteka, sukaupta literatūra susijusi su aviacija, vyksta edukaciniai užsiėmimai tiek įvairių amžiaus grupių žmonėms, mokiniams, vaikams, suaugusiesiems. Iš tikrųjų puikia vieta. Na ir be to dar reikia pasakyti, kad šis aviacijos muziejus yra būtent Krokuvoje. Tikrai verta aplankyti ir būnant Krokuvoje šitą muziejų tikrai taip pat pravartu aplankyti ir susipažinti su aviacija ir aviacijos istorija. Trumpam užsukame į Jogailos universitetą, tai yra valstybinis studijų ir mokslo universitetas Krokuvoje. Universitetas buvo įkurtas 1364 metais karaliaus Kazimiero Didžiojo ir tai yra seniausias universitetas Lenkijoje. Ir beje, 13 seniausias nepertraukiamai veikiantis universitetas pasaulyje. Be abejo, jis laikomas prestižiškiausia akademinė institucija Lenkijoje. Apsilankome kitoje bažnyčioje, tai yra Pranciškaus Asyžiečio Romos katalikų bažnyčia Krokuvos istorinėme centre. Išties tai įspūdinga istorinė bažnyčia. Na ir per savo gyvenimo laikotarpį išgyveno net kelius didelius gaisrus, tačiau kiekvieną kartą buvo restauruojama. Šventyklos pastatas pastatytas iš raudonų plytų, gotikos stiliaus, papuoštas arkiniais langais ir įvairiais ornamentais. Bažnyčia taip pat supa vienuolyno pastatai, kurie sudaro 2 kiemelius, o greta jos stovi 3 koplyčios. Palaimintosios Salomėjos koplyčia, Viešpaties kančios koplyčia ir Sopalingosios Dievo motinos koplyčia. Na ir kaip matome, viduje taip pat vyksta tam tikri restauracijos darbai. Einame toliau, grožimės Krokuvos senamiesčiu, tikrai nuostabus ir įspūdingas. Na ir būtinai aplankysime netoliese esančią Šventųjų Petro ir Pauliaus bažnyčią. Šventųjų Petro ir Povilo bažnyčia yra pirmasis išskirtinai baroko stiliaus pastatas Krokuvoje ir galimai pirmasis barokinis pastatas visoje Lenkijoje. Na, šią bažnyčią jėzuitų ordinui finansavo karalius Žygimantas III Vaza. Na ir bažnyčia, kuri yra kryžiaus formos, būtent suprojektavo italų architektas Giovannis de Rosis. Ir Povilo bazilikos fasadas, pastatytas iš dolomito, bažnyčios priekyje yra kelios pakelos, kaip matėme, su iškeliomis apaštalų skulptūromis. Be to, kiekvieną ketvirtadienį bažnyčioje eksponuojama ilgiausia Lenkijoje Foucault švytuoklė, pakabinta populiariai žemės sukimosi demonstracijai.
Na ir šitą eksperimentinį įrenginį pavadintą prancūzų fiziko Foucault vardu sudaro aukšta švytuoklė, kuri gali svyruoti bet kurioje vertikalioje plokštumoje. Taip pat bažnyčioje po grindimis Rūsyje yra panteonas. Būtent čia taip pat palaidotas tėvas Piotras Skarga. Na ir bažnyčios požemėse taip pat tęsiami nacionalinio panteono įkūrimo darbai. Bažnyčioje taip pat kiekvieną vakarą vyksta klasikinės muzikos koncertai, kurie pritraukia daug lankytojų. Įdomumo dėlei reikia pasakyti, kad Krokuvoje visos bažnyčios iš esmės yra atviros nuo ryto iki vėlyvo vakaro, todėl jas galima laisvai apžiūrėti, jose lankytis. Bažnyčia buvo pašventinta 1635 metais Liepos mėnesį, o nuo 1842 metų iki šių dienų bažnyčia priklauso Romos katalikų Visų Šventųjų parapijai. 1960 metais bažnyčiai buvo suteiktas Mažosios bazilikos rangas. Be to dar galima paminėti, kad virš bazilikos pagrindinio portalo yra jėzuitų ordino emblema su šventaisiais. Taip pat pačią fasado viršūnę puošia Vazų dinastijos herbas, nes, kaip jau minėjome, bažnyčiai kūrė karalius Žygimantas III Vaza. Yra Krokuvos žydų kvartalas, vienas iš istoriškai svarbių miesto rajonų. Aplankome dar vieną įspūdingą bažnyčią, tai yra gotikinio stiliaus katalikų bažnyčia, būtent Kristaus kūno bazilika. Šiandieninė šventovė pradėta statyti 1385 metais buvusios medinės bažnyčios vietoje ir baigta 1405 metais. – 1405 metais Vladislavas II Jogaila pakvietė Laterano kanauninkų vienuolius tarnauti šioje bažnyčioje. O vėliau šalia bažnyčios jiems buvo pastatytas vienuolynas. Šio vienuolių ordino atstovai bazilikoje tarnauja ir šiandien. Kristaus kūno bazilika neabejotinai yra vienas gražiausių religinių pastatų mieste. Palyginti nedidelė bazilika, tačiau ji sujungia geriausius to meto architektūros pasiekimus. Bažnyčios interjeras tai lenkų gotikos ir įspūdingos lenkų baroko architektūros mišinys. Ir su tokiais konstrukciniais elementais, kaip didelis paauksuotas barokinis didysis altorius, laivo formos sakykla, ir vargonai. Ir šioje bazilikoje yra didžiausi vargonai visoje Krokuvoje.
Nuo XV amžiaus pabaigos iki Antrojo pasaulinio karo šiame Krokuvos rajone gyveno žydų bendruomenė. Todėl čia gana gausu sinagogų, kitų žydų architektūros pastatų, yra senosios žydų kapinės, mokyklos, žydų kultūros centras, taip pat senoji sinagoga. Užsukame į vieną iš čia esančių restoranų, būtent tai yra restoranas, kuriame galima paskanauti nacionalinių Lenkų virtuvės patiekalų. Tikrai įdomus, ir puikus restoranas. Svarbu pasakyti, kad daugumą žydų kvartalo gyventojų vokiečių okupacinė valdžia nužudė per Holokaustą. Ir šiandien, dabartiniu metu, mažose Kazimiero gatvelėse ir aikštėse įsikūrė keletas muziejų, įvairios parduotuvės, užkandinės, restoranai, antikvariatai. Kasmet šioje vietoje taip pat vyksta žydų kultūros festivalai. Bevaikštant po šį rajoną, tikrai aiškiai juntama kito miesto arba kitokio miesto, kito pasaulio dvasia. Tikrai gana daug turistų, turbūt įvairiais metų laikais. Deja, skirtingai negu Krokuvos centras, daugelis namų, kaip matome, yra tokios avarinės būklės. Šio žydų kvartalo architektūra tikrai yra įspūdinga šios miesto dalies istorija. Iš esmės viskas išlikę, tarsi nepaliesta praeities. Iškabos, namų paskirtis, antikvarinių daiktų turgus. Tikrai verta aplankyti, nes tai be galo įdomu. Grįžtame į miesto centrą. Ir priešais mus dar vienas didelis prekybos centras, būtent galerija Krakovska. Tai yra prekybos centras Krokuvoje, šalia pagrindinės miesto geležinkelio ir autobusų stoties. Tikrai neabejotina, kad Krokuvos naktinis gyvenimas yra įdomus ir itin aktyvus. Kita vertus, naktį miestas tikrai įspūdingas. Krokuvoje gausu barų, klubų, jų skaičius tiesiog milžiniškas, ir tikrai atitinka kiekvieno skonį bei pageidavimą. Taigi dar kartą esame pačioje Krokuvo širdyje, tai yra centrinėje aikštėje. Ir konferencija taip pat šiandien baigė darbą, buvo irgi intensyvi diena. Ir rytoj jau anksti ryte grįžtame atgal į Šiaulius. Vizitas buvo iš tikrųjų geras, puikus, turėjome taip pat galimybę aplankyti žymiausius Krokuvos objektus, su jais išsamiau susipažinti. Ir žinoma, apžiūrėti miestą, nors ir būta ne pirmą kartą, tačiau kiekvieną kartą Krokuva atsiveria vis naujais pavydalais, naujais vaizdais ir naujais įspūdžiais. Taip kad ši kelionė, akademinė kelionė, buvo išties turininga kaip visuomet. Birželio 13 diena, ganėtinai ankstyvas rytas ir mes keliaujame namo. Ką galima pasakyti? Tikriausiai tai, kad Krokuva išties įspūdingo grožio ir kultūros miestas. Lenkijoje tai miestas su ilga ir įspūdinga istorija, nes net 500 mečius buvo Lenkijos sostinė. Tai išties unikalios architektūros ir žavesio miestas. Ir neabejotina, kad tai kultūros ir meno miestas, kuriame veikia šimtamečiai teatrai, galerijos, bažnyčios, skamba gyva muzika ir vyksta aktyvus naktinis gyvenimas.
Tiesiog ten reikia apsilankyti.